Sveiki visi. Šiandien gaminsim labai skanų troškinį rankovėje. Tam reikės bulvių 700, dviejų morkų, vieno didelio svogūno, viščiukų broilerių šlaunelių mėsos. Aš imu tokią mėsą dėl to, kad jinai yra truputį riebesnė ir skanesnis troškinys gaunasi negu iš krūtinėlės. Taip pat lauro lapelių porą, pipirų įvairių, česnako džiovinto šaukštelį. Man pradėjo labai gesti česnakas, tai aš jį susidžiavinau ir susimariau su kavamale. Štai dabar labai patogu tiesiog dėtis į gaminius. Taip pat druskos reikės ir miško grybų 300 gramų. Čia baravykai, raudonikiai. Jie buvo šaldyti, apvirti ir sušaldyti. Pirmiausia, susipjaustom mėsą. Tokiais kasnio gabaliukais. Šitą troškinį, tokį troškinį rankovėje gaminti labai gerai, nes nereikia stovėti prie puodų. Tiesiog viskas sudedi, įmeti į orkaitę ir viskas paruošta. Dabar mėsą pilam į indą. Papipirinam. Pagal skonį. Česnako apie šaukštelį. Arbatinį. Taip pat druskos. Pagal skonį. Maišom ir paliekam, kad truputį pasimarinuotų. Taip. Pažiūrėkit, druskos užtenka. Prieskonių. Dabar paruošim daržoves. Susipjausim svogūną. Dar per pusę tokio plonais. Plonom skiltelėm. Taip. Susipjaustam morką. Aš naudosiu štai tokį įrankį. Pjaustu su tokiais gabaliukais maždaug. Taip. Gražiau atrodo. Tokios forminės morkos. Labai plonai nepjaustau, kad visiškai neištirptų. Štai tokiais maždaug. Bulvės irgi. Nelabai smulkiai. Ir tokiais gabalais. Viską metam dabar į puodą. Į tokį dubenį. Dar sugalvojau įdėti truputį apie pusę šaukštelio ciberžolės. Ciberžolė labai sveika ir duoda taip pat skonį. Tai tiek, labai nedaug. Pat truputį šitai žuku. Ir druskos. Viską išmaišom. Galima įmaišyti ir grybus.
Taip, viskas kaip ir paruošta. Dabar imam kepimo skardą, rankovę, štai vieną galą uždarom. Čia turi būti sudėta viskas, kad nebūtų laisvai. Tai aš paėmiau tokį mažesnį maišą, nežinau dabar abejoju ar tilps. Dar gal tilps. Dedam vištienos truputį. Vieną lauro lapą. Ir vėl ant viršos. Vištienos. Dar ant viršos. Kaip ir viskas turėtų tilpti. Dar mėsos. Mėsą paskirstom, kad visur būtų. Ir gautų riebalų troškinys. Kaip tik. Tai turi būti viskas taip suspausta, kad gerai troškintųsi. Tai šitai. Dabar užspaudžiam. Su specialiais spaustuvais arba su kokie nors špagato. Ir taip. Prabadom kelias skylutės. Aš prabadysiu su didelė adata. Kokias tris skylutės. Ir taip, kad nesusprogtų. Ir dabar įkaitinam orkaitę iki 180 laipsnių. Ir kepam apie 1,5 valandos. Iki. Štai kaip puikiai kepa troškinys, atsirado daug sulčių, viskas troškinasi burbule, jaučiu bus labai labai skanu. Praėjo 1,5 valandos, žiūrėsim kas čia gavosi, prakerpam. Iš karto kvapai nustabus. Grybai, vištiena. Tiesiog puikus kvapai. Na štai. Mėsite minkštutė. Morkos. Taip pat. Bulvės. Puiku. Ragausim skonį. Labai skanu. Minkšta. Ir skanu. Ir svarbiausia jokio darbo. Tai taip. Jokios priežiūros, tik tai sudėdi. Išimi ir valgai. Grybukas. Taip pat skanu. Labai. Na štai,
Gaminkit. Ragaukit. Bandykit naujus skonius. Sėkmės ir skanaus.